Po truputį žiniuosi čilė, nežinau kiek matosi. Jau yra šioks toks rašiukas, tai žalios vėliavėlės yra tos lankytinos vietos, kažkokie miestai, kažkokie nacionaliniai parkai, paplūdimiai, o širdelės yra ugnikalniai. Ir šiandien pradėjau rašyti ugnikalnius. Čia tokie vieni Tai prasme, populiariausia, aktyviausia, apie kuriuos daugiau rašoma straipsnė, nes iš tiesų nėra labai daug. Čia ugnikalnių pavadinimai, čia ugnikalnių aukštis nuo virš jūros lygio ir čia eruption, tai kada buvo paskutinis išsiveržimas ugnikalnio. Tai yra čia tikrai gan šviežių, yra ir senesnių. Ir taip pat išsirašiau patį aukščiausia Čilės kalna, tai 6893 metrai virš jūros lygio. Išsiveržimas buvo gan senas, bet jisai taip pat skaitomas ir kaip aukščiausias ugnikalnis, aktyvus ugnikalnis visame pasaulyje. Tai manau, į tokį kopti būtų toksai kaip kelionės bonusas. Bet kopimas vyksta kiek domėjausi, taip yra agentūros, kurios renka grupės ir su jom gali kopti, trunka 8 dienas. Tai kuo daugiau aš gilyn brendu į Čilės analizę, tuo labiau suprantu, kad daily vloginti turbūt nelabai pavyks. Ta prasme, vlogintai gal ir pavyks, bet įkelti vlogą daily turbūt nelabai. Arba turiu kažkokių dalykų atsisakyti, va, tarkim, va, tokių viršukalnių atsisakyti. Taip pat susidūriau su tokia kliūtim, tai yra ledynai. Čilė turi tikrai nemažai ledynų ir čia vaizdelis yra kosmosas. Tik didesnė bėda, kad priešingai nei Norvegijoje, jie yra pasiekiami gan sudėtingai. Nu, čia nais ledynai ir jie kažkur nuslysta, tai dažniausiai į tokias ežerus ar panašiai. Ir kad prie jo prieitum, iš dalies pasižiūri, kad nei kelių, niekur. Tai čia aš kaip suprantu, dažniausiai būna kažkoks ilgas haikas, jeigu tu nori prie to ledyno prieiti. Arba kažkoksai kruizinis turas, gal toksai, pavyzdžiui, čia kosmiškai atrodo, bet jokios infrastruktūros, visur laukinė gamta, čia tik tais pamatau kažkokį laivelį. Tai ką tai reiškia, kad kažkur gal tu ir gali užsisakyti tą plaukimą, bet taip pėstute prieiti ar privažiuoti su motociklu, tai beveik nėra šansų, tai tas ledynas, sakykime, pagrindė yra Čilės pietuose, kur oro ir temperatūra kur kas žemesnė. Ir taip pat čia yra nemažas ledynas, bet čia iš viso, aš kaip įsivaizduoju, būtų plaukimas su laivu nuo paskutinio šito taško, net neįsivaizduoju šiaip. Šiandien turėjau turėti skambutį, bet nesigavo su moterim, kuri gyvena Čilėje, lietuvė. Ir būčiau daugiau jos klausimų paklausinėjęs, tai va tokie va dalykai įdomus, o kas liečia ledynus. Kas liečia ugnikalnius, tai kaip patys matėt, altitudės nėra per aukščiausias 2-3 km standartas. Aišku, yra ir 4, yra ir 5, yra ir 6, bet jie tokie dažniausiai mažiau minimi, jau prigesia labiau. Tai ką aš mačiau iš Street View, ką aš skaičiau iš straipsnio, kad
Bet tenais šiltą aprangą vis tiek reikia turėti, daug viršūnių ir vasaros metu yra apsnigę, tai ir kačių reikia, bet čia nėra didelė problema, daug kurie įkopiami savarankiškai, be gidų, galima ir su gidu. Taip pat kates reikėtų įsigyti, nes neturiu. Paskui, ką dar čia aš buvau tos moters pasidaręs klausimų, ai, Velykų sala, kur sakiau, kad yra tos statulos, ar galima joje miegoti su palapinė, nes ten gan yra vis tiek UNESCO ta sala įtraukta, tie visi galvos, tos galvos akmeninės, ten viskas gan saugoma labai. Paskui susisiekimas tarp miesto, o toks įdomesnis variantas. Nes čia ugnikalnių kažkokių aktyvių aš neradau, gal ir yra, bet dar šiaip aišku, ta analizė čia pas mane tik prasidėjo, bet kol kas aktyviausia tai beveik vidurio Čilė ir pora šiauriai. Tai dabar klausimas su apgyvendinimu. Turbūt protingiausia būtų skristi man į pietus ir iš pietų keliauti į šiaurę, nes aš jeigu atskrisiu vasarį, tai vasaris, kovas, balandis, gegužis. Nes gegužį jau bus gan šalta čionais. Ir jeigu aš keliausiu iš čia, link čia, aš vėluosiu. Čia bus prasidės sniegas ir šalta temperatūra, tai geriau, kai dar vasarį čionais yra sąlyginai šilta, tai geriau pradėti keliauti nuo pačios į viršų. Tai turbūt taip ir reikės daryti. Kitas dalykas, turbūt reikės nuomotis ne motorolerį, o motociklą, kad būtų patogesnis susisiekimas. Ir trečias dalykas, tai tarp gyvenviečių, kadangi planuoju keisti gyvenvietės, tai turbūt atkeliavus čia aplinkui su motociklu, reikėtų nuomotis, ne tai kad nuomotis, susirasti vairuotoją su automobiliu, kad jis mane nuvežtų šiauriau, tada apsistoju, tada vėl su motociklu. Tada dar šiauriau, čia tik atrodo mažai, bet čia yra apie borą 1000 km. Nu, koks geras 1000 km, toksai brūkšniukas, tai. Nu, va reikės va šitą dalyką dar pasianalizuoti. Iš šito sąrašo turbūt vienas aktyviausia, tai būtų tas pirmas Vilarika ir Laima. Tokie gan jie aktyvesni, kiek teko domėtis. Esmė tame, kad surast tą, tarkim, aktyviausią ir ten išrikiuo top 10, nu, realiai neįmanoma. Rašo beveik, nu, vienas aktyviausių, labai aktyvus. Bet tokių tenais, nu, nėra išrikiuota top. Tai bus sudėtingai vertinti, turbūt kaip pats jau susidarysiu tą galutinį sąrašą, tiesiog daugiau paguglinsiu. Ir preliminariai susidarysiu, pavyzdžiui, tas sudėtingiausias arba ten aktyviausias yra ir tokių labai gražių ugnikalnių. Vienas taisyčių yra šiauriai ir virš 5 km aukštis jo yra, tai toks BOOM! Vientisas puogas, jo. Tai neklystu, šitas yra... Jo, Lascar. Lascar 5592 jie aukštis ir jį galima užhaikinti. Tik neaišku ar per vieną dieną, bet gal ir per vieną įmanoma. Jeigu aš į 3 km užkopiau per vieną dieną ir nusileidau, tai čia nais tiesiog pradėjus anksčiau. Nu čia jau reikalautų visos dienos. Privažiavimas irgi ne pats blogiausias, va yra kelias šiaip šalia ugnikalnio. Nesimato va čia nais. Tai realiai čia kažkur nusimeti motorolerį. Ir pradėti savo kelionę. Nu tai, kai kurie tokie lengvesni ugnikalniai, kiti. Šitas Odos del Salado, tas, kur sakiau, kad aukščiausias kalnas apskritai. Nu tai toksai jau čia masyvus. Čia ir viršūnės šaika. Nu tai va, ką čia. Vien jau galima matyti iš aprangos, kame replėšinais laukia. Katės, šilta apranga, pukinis striukės, šalmas... Nu, kiti dar čia eina ir su tom. Visi beveik eina su lasdom, bet kalno viršūnė tenais pati pabaiga yra sudėtinga ir ten jau reikia virvių. O iki to tai... Tai va, toksai va, kalnas reikalauja 8 dienų. Na, bet čia toksai truputį išskirtinis. Jau kai kalba eina apie 6-7 km, tai suprantama, kad
taip lengvai nepavyks. Bet va, yra ir tokių spuogelių, kurie tik tais virš kilometro. Nors realiai irgi panašiai atrodo. Tokie truputį kitokios formos. Bet irgi aktyvus ir net 8 metais pridarė daug problemų. Ten užlėjo visą miestą, lava žodžiu, sunaikino beveik miestą. Tai, nu, tokie irgi savotiški, gražus, paprastesni. Nu, o čia kur sakiau, tas Vilarika. Pats viršudinis, kur irgi toksai gan aktyvus visai. Nu, tai va, čia šaika varo į dysiu da. Kaip sakoma, nu ir va, jau čia yra rimtų, jau, tarpasme, gražesnių reikalų. Tai... Gali gal net ir atvirą lavą pamatyti, jeigu tenais tau pasisektų. Toksai platokas. Krateris, aišku, ne Gungo kur kas platesnis. Bet jau čia į tokį smeigti jų Lietuvos vėliavą su jūsų vardais atrodytų gerai. Taip pat ir nepraleidau baidarių, pasižiūrėjau baidarių, kur, ta prasme, ten ekskursijas, raftingą, tai kajakingą irgi gan populiaru šalyje. Taip pat gal dar pavyks irgi biškį pariklot. O į šitą ražuolį aš kai kopiau, čia blema, čia gerų nuotraukų padaryta. Jo, per čia buvo galima užlipti, aš lipau per kitą pusę. Va čia labai gera nuotrauka, čia iš lėktuvo padaryta. Tai yra lipimas per tenais ir užlipi tokiu tiesiog to keliu. Ir buvom atsiduriu aukščiausiai kalno dalyje, ugnikalnio. Aš užlipau per čianais ir atsidūriu šitam griovelį, galima ir taip sakyti. Tai aš jį kopiau, čia yra 3 km aukštis ir man internetą gaudė viršui. Tai gal ir Čilėje tai pavyktų, klausimas. Tik manęs pernakvot kažkur būtų sudėtinga, nebent ant to takelio ten pasistatytum palapinę. Bet čia 800 metrų krateris, tai rimtas. Čilėje nelabai tokių yra. Ir jisai dažnai išsiveržia. Gali į savaitę, kas 2 savaitės gali dūmų paduoti, tai čia ne juokas prie jo nakvoti. Toksai 50-50 arba išgyvensi arba ne. Dėl to man ir traukia Indoneziją. Na ir paskutinis dalykas, šiaip ko norėjau jos paklausti, na gal ir to pavyks susiskambinti. Tai kas liečia dienos trukmę, aišku, čia šiaip galėčiau pagauglinti, bet jei greičiau pasakyti, nes pavyzdžiui, Bali dienos laikas yra nuo 6 ryto iki 6 vakaro. Ištisus metus tenais nesikeičia. Taip įdomu kaip Čilėje, nes čia labai aktualu, koks tavo turėtų būti dienos režimas, ar turi anksti keltis, kad tą visą dieną galėtum produktyviai išnaudoti, ar gali truputį patinginiauti, nes Bali tu negali tinginiauti, jeigu tu nori tenais po tą salą paeksplorinti, tai turi keltis anksti ryte ir iki 5 taip iš dalies pakeliauti. Paskui jau vakaras, tamsu, viskas užsidaro, nieks nedirba, nors atrodo 6-7 vakaro. Jau žvaigždės stebi. Jo, 7 valandą vakaro stebi žvaigždės, tai trumpa diena. Kas liečia nakvynės, taip ir Airbnb pasižiūrėjau, taip vidurkis $20-30 už vieną naktį. Kambariukas, kai kur didesni apartamentai, kitur įvairiai. Bet taip, nu maksimum $40 gali visur jau rasti. Tai reikės va šitą dalyką pasiskaičiuoti visą apgyvendinimą 3 mėnesiam. To biudžeto turbūt susidarys, na bet nėra ką norėti. Aišku, gal tą pati va, pirminė nakvynė, į kurią jau atskrisi apsigyvendinti, gal ir bus brangiausia. O paskui pačioje šalyje pavyks, kai gyvai susitinki, iškart kitą kainą gali gauti, negu taip, kaip rodo per website Airbnb. Tai gal nuolaidėlių kokių gausi ir panašiai. Tai čia galima pasiderėti. Tai tokie mano pamąstymai, šiaip net nežinau, ką daugiau veikti per karantiną. Jeigu rytoj viskas gerai, turėtų truputį man anksčiau ateiti kalėdos, tai rytoj ateis naujas monitorius, 4K, jei neklystu Philipsą, atrodo Philipsą užsisakiau, nes taip pat turi ir greitų metų ateiti man ir laptopas, MacBook Pro, tai turėsiu ir 4K laptopą, tai reikės ir 4K monitoriaus, tai monitorių jau iš karto užsisakiau. Tai va toks bus truputį atsinaujinimas technikos.
Na ir galiausiai, kai viską turėsiu, reikės pabandyti pavloginti 4K. Šiaip skaičiavau, kad mano šitas fotikas, jeigu filmuoju 4K ant 100 bitreitų, ne F-logas, kas reiškia, nu, autospalvos, tai viena minutė 750 MB užima, kas grubiai yra 1 terabaitas, jei kiek aš skaičiavau, 1 terabaitas yra 22 valandos. Atrodo taip. Tai visai neblogai. Einu, pasimankštinsiu, pratampysiu kaklą ir einu ilsėtis. Geras vakaro, ačiū už jūsų laiką, ačiū, kad esate mano kanale. Tikiuosi išlauksit ir kelionės, tikiuosi kelionė įvyks, prasidės ir tada jau bandysim. Beje, tarp kitko, dabar kaip tik čia nais komentavau vlogą, galvoju apie tą 8 dienų kopimą į ugnikalnį. Tai aš galvoju tokį idėją, šiaip, nu, galima ir nepraleisti to daily vloginimo, bet iki kopimo aš turiu pasidaryti ekstra, ten 8 ar 10 serijų, kad ir neilgų, ten po 5, po 7 minutės, ir sušedulinti, kad tą dieną tas vlogas įkristų į YouTube'ą, tol kol aš kopiu ugnikalnį. Tai tokiu būdu galima išpešti ir be sustojimo vlogint, bet čia jau toksai bus įtemptas darbas per dieną padaryti, tarkim, 2 vlogus. Vieną savo, o vieną tam laikotarpiu, kol aš kopsiu ugnikalnį. Tai va toksai yra ekstra žaidimas, nežinau ar apsimsiu, gal jūs turit ką parekomenduoti. Tai numatysiu, kaip čia geriau daryti šito kelioniai, nes iš dalies kalnai ir yra pagrindinis kryžius daily vloginimam, nes, nu, interneto ryšys ten sunkiai. Negana to, dar turi tystis ir laptopą, ir baterijas, ir krautis. O kalnuose kiekvienas gramas yra svarbus. Tai tokie pamąstymai, iki rytojaus. Čiau.